Turime klausimą. Jeigu galima, dar keletą žodžių. Iš tikrųjų, apie saugų eismą keliuose ilgai kalbam. Ir kuo tas gyvenimas iš tikrųjų gerėja, todėl kad per metus padaugėja nuo 20 iki 30% įvairaus amžiaus automobilių mūsų Respublikoje. Be to esam tranzitinė valstybė, daug pravažiuoja sunkiasvorio transporto, kuris taip pat pridaro problemų. Manau, kad atėjo laikas iš esmės šitą klausimą spręsti, todėl kad tos priemonės, kurios buvo iki šiol, jau jos nebegali atsakyti iš tikrųjų į visuomenę labai svarbius klausimus. Mano supratimu, turi būti jau dabar perėta prie kito lygmens ir ko gero reikėtų kurti atskirą komitetą prie vyriausybės, kuriam būtų pavesti šitie saugumo klausimai, nes dabartinė sistema tai yra 3 ar 4 institucijos, kurios neturi tam pakankamą finansavimo, o neturint finansavimo, neturint atskiros eilutės biudžete, manau, kad tikrai ir ateityje būtų sunku šitos klausimus spręsti. Todėl jos reikia spręsti kardinaliai. Turi būti atsakingas žmogus, pareigūnas, turi būti tam tikra institucija, kuri atsakinga būtų šitos klausimus. Ir aš manau, kad tai leistų žymiai efektyviau naudoti ir kelių fondo lėšas galbūt, ir galėtų būti žymiai efektyviau susiderinami saugaus eismo klausimai. Norėčiau patikslinti, kaip galvojat, ar Seimas įteisins automobilio konfiskavimą, jeigu avarija padaroma išgėrusio žmogaus, ir gal ir su tuo susijęs klausimas, ar vis tik apribos alkoholio prekybą degalinėse, galbūt netgi alkoholio prekybos laiką, nes tai nėra, kad tas išspręs problemą, bet vis tiek tai yra susijęs su šia problema. Ačiū. Manau, kad alkoholio prekyba degalinėse ir automobilio konfiskavimas yra 2 skirtingi dalykai. Jau mes matom pagal mūsų valstybės arba visuomenės tam tikras nuotaikas, kas iki šiol vartoja alkoholį, tai jis suras būdų ir mes žinom savo patirtį ir naktį nusipirkti, tai čia yra atskiras klausimas. Kas liečia konfiskaciją, manau, kad po dabartinių įvykių Skuodo rajone, manau, kad Seimas ryšis ir įteisins konfiskavimą, nors šito įstatymas jau buvo keletą metų, šitie pasiūlymai buvo teikiami ir anksčiau, vyriausybė buvo diskusija. Manau, kad dabar atėjo laikas ir labai aiškiai pasakyti, įteisinti ne tik tai konfiskaciją, bet aš manau, kad reikėtų vėl atgal sugrįžti prie tam tikrų bausmių, kurias turėtų pareigūnas, tai yra ar pareigūnas, arba valstybės asmuo, jeigu kažkoks tai padarė, arba pilietis piktybiškai 2 arba 3 kartą, netgi ir tam tikras laisvės apribojimas. Turime 6 klausimus internete, mūsų spaudos konferenciją stebi interneto vartotojai. Prašom, Jūratė. Labas rytas, pirmas klausimas Zigmantui Balčyčiui. Inesa klausia, ar atsistatydintumėte šūkio vietoje? Gerbiama Inesa, tai aš jau tą esu padaręs, aišku, dėl kitų motyvų. Manau, kad gerbiamas Šukys, ministras, jisai pats puikiai valdė situaciją, žinojo, kokia yra problematika. Ir tokiais atvejais sprendimą paprastai priimama įvertinus visas aplinkybės. Ir manau, kad jeigu ministras tai pasielgė, tai tam buvo labai aiški motyvacija. Kitas klausimas Irenai Šiaulienai. Žurnalistas klausia, ar socialdemokratai turi kokį nors veiksmų planą, kaip sustabdyti rekordinę infliaciją? Man atrodo, kad šitą klausimą geriausiai atsakytų mano kolega Zigmas Balčytis, tai buvęs finansų ministras. Iš tikrųjų, kada mes šalia tų 5,7 arba 5,9, kurios dabar prognozuoja šių metų gale, pridedam žodį rekordinė, tai iš tikrųjų iš karto tampam liktai šiek tiek populiaresni. Nėra jinai rekordinė šita infliacija, jinai buvo prognozuota. Jeigu mes kiekvienais metais į rinką įmetame 10 milijardų litų papildomų pinigų, tai aišku, kad mes formuojame papildomą vartojimą. Ir mūsų kainos, kurios šiandieną yra apie 60% lygio ES, kitų valstybių kainų lygio, reikia vis vien tą mums pripažinti, kad mes per tam tikrą laikotarpį turėsime susilyginti. Tik klausimas, koks tas laikotarpis. Ar mes norime labai greitai tą padaryti, arba
norime padaryti žymiai lėčiau. Jeigu lėčiau, reikia mažinti biudžeto asignavimus, didinti palūkanų normą, kad mažiau imtų kreditų būstų paskolom ir vartojimui ir daug kitų dalykų. Eina kalba apie tai, kad iš tikrųjų infliacija neperžengtų tos taip vadinamos jau pavojingumo ribos, kuris skaičiuojama yra nuo 9 iki 11 arba ten 12%. Tai va čia reikia labai aiškiai stebėti, kad tų procesų, kad jie neįgautų tam tikrą pagreitį. Manau, kad tikrai tokios baimės dar šiuo metu nėra. Finansų ministerija prognozuoja ir paprastai infliacija jau šiuo metu kyla šiek tiek ir Europos Sąjungoje, bet to mes dalį infliacijos importuojam iš Europos Sąjungos, todėl kad atvira rinka. Taip pat šitie procesai, jie nėra dar tokie, kad mes galėtumėm sakyti, kad infliacija šiandien yra rekordinė. Klausimas Irenai Šiaulieniai. Ką socdemai daro, kad nebūtų karo keliuose? Koks jūsų planas spręsti šitą problemą, kurios neišsprendimas prisideda prie to, kad kas savaitę žūna 10 nekaltų žmonių, nekalbant apie vaikus? Tai tas planas, man atrodo, klausiančiam yra aiškus jau iš tų klausimų, kurie buvo pateikti spaudos konferencijai ir juos buvo atsakyta ir tiesiog bus priimtos įstatyminės nuostatos, kurios griežtins atsakomybės, bet kita vertus, kaip aš sakiau, tai yra ne tik to žmogaus, kuris, sakysim, padarys pražangą, bus nubaustas, bet apskritai visos visuomenės požiūris į šį klausimą, netolerancija, absoliuti netolerancija ir man atrodo, kad tai, kad išgėręs gali sėsti už vairo, kad jis gyvenvietėje galėtų lėkti viršijančias visus greičio apribojimus, tokiu būdu lenktyniauti, apskritai kelyje elgtis neatsakingai. Tas pasmerkimas ir netolerancija visuomenės, to nebeingumas, man atrodo, jis žymiai geresnį rezultatą duotų, ne vien tik tai paliekant tai kontroliuojančiom institucijom. Iš tikrųjų, mes labai mažai kalbam apie mūsų visuomenės požiūrį. Šito klausimu, manau, kad visuomenė vyrauja labai dar tokia, iki šiol dar egzistavusi tokia nuomonė, kad eismo taisyklės, kelių eismo taisyklės nebūtina čia man asmeniškai prisilaikyti arba kitam, bet tai yra kitas privalo, bet jeigu aš sėdžiu, pavyzdžiui, kažkuris tai galiu aš ir pažeisti ir panašiai, tai tikrai ateityje matyti reikėtų daugiau kalbėti apie patį visuomenės požiūrį. Turėtų būti suformuluota sistema dėl visuomenės nepakantumo. Manau, kad reikėtų įvesti atskirus telefonus, kada būtų galima pasiskambinti, jeigu važiuoja chuliganai keliuose ir pranešti kažkokiuose vietose, kad policijos pareigūnai galėtų priverstinai jį sustabdyti ir nubausti. Daug yra kitų dalykų, kur mes patys visuomenė turime įsitraukti į šitų klausimų sprendimą. Priešingą atveju tai tik tai bus deklaratyvios tezės, bus įvairios programos, bet ir vėl neduos laukiamų rezultatų. Kiti klausimai kartojasi, sakė Jūratė, tai ačiū visiems už dėmesį, spaudos konferenciją baigsime. Ačiū visiems.